Prie pačios pirmosios šiandien pastatytos skulptorius iš Dužvos statulos mes šiandien sėdėm. Toliau vyksta trečiosios statymas, šiandien ar ketvirtą ir penktą pastatysim. Ir konfederacijos nariai daug rašo projektų. Ir daugiausiai tie projektai būna be išliekamosios vertės. Miestui, bendruomeniai. O šį kartą nutarėm, kad keletą projektų per metus įvykdyti tokius projektus, kurie atneša išliekamą vertę ir kurie keletą metų ar dešimtmečių džiugins ir primins miesto visuomenį, kad tokia organizacija tą ir tą atliko. Tai va čia ir yra pirmasis renginys, kuris turės išliekamą vertę miestą. Savaitę nuo aušros iki sutemų, penki menininkai iš ąžuolo rastų, kirviais, kaltais ir pjūklais traukė po starą žievę tūnojusios Hanso Kristiano Anderseno pasako herojų. Liepos 5 dieną šeštadienį tautodininkų sukurtos kultūrinės ekspozicijos įleido šaknis senojo parko medžių pavėsyje. Ažuoliniai rastai sugrįžo tarp savo brolių medžių, bet jau kitų pavidalų. Parkas jau nebe parkas, o pasakų miškas, kuriame nuo šiol gyvens pasakų personažai. Kažkieno pamilti seniai, dar vaikystėje, o kažkam dar teks juos pažinti ir pamilti. Pakviesas buvo draugų Žymantas Dalius, pakvietė. Mes dalyvavom savo projekte Maisiuose, Baltų, kaip promovė pas Tarbauską. Mes susipažinom taip toliau, tika charakterį, tika stiliai. Pakvietė į tą plenerių, kad taip apsikalbėjom, norėjom daryti kaip lietuviškas pasakas. Mes sakom, atiduokim gal duoklę Andersenui, garsiajam pasakininkui. Liūdnų pasako autoriui, kurios yra tokius tikroviškus, o Lavinis kareivėlis tai suintrigavo, nežinau, kodėl gal jo visos tos pasakos gražios, liūdnos, tokios gyvenimiškos, bet ta tokia liūdna meilės istorija apie tokį santūrų kaip žmogų, tą kareivėlį Lavinį, kuris žiūrėjo į tą baleriną, tai toks tokios santūrios platoniškos meilės pavyzdys. Sakyčiau, gal netartima mūsų baltiškajam būdui. Tai va, toksai, tokį stengiau daryti tokį daugiau vaikišką, žaismingą. Nenorėjau dėti tų klasikinių per daug formų, kad būtų tiesiog pasakos herojus daugiau vaikam, negu, sakykime, ten anatomiškai išlaikyta, ten klostės visą kitą, nu, toks, kad būtų žaismas. Tai ten lyg viršui toksai virsmas į tą širdelę toks lengvas. Antroji pusė balerina, kuria lyg jo vizija, jo jausmų vizija. Kaip kareivėlis sakė, va, jinai irgi su viena koja. Balerina buvo pakėlusi koja taip aukštai rašė Andersas, kad kareivėlį atrodė, jog ji irgi su viena koja. Tai būtų man gera pati, pagalvojo kareivėlį. Tai va čia tokia jinai ir jį. Savęs nelaikau aš menininku, nors šeimoje ir brolis tapė, ir tėvuks buvo gražia darbis, ir toks jaudų vaikystės, atsimenu pečių, kaip mūrydavo, to molę nusikneugdavau, prisilipdydavau balvonėlį ant garažo stogą sudėdavau, tai sesuo sudaužydavo, šeilėlę sudegydavau tokiu būdu. Paskui mane tapyti, grafikos tokie, bandžiau akmenį, bandžiau
lyriką, bandžiau mažąją plastiką, nu, viskas įdomu, gal yra blogai, kada žmogus viskas duoda. Pamuzikuoti, daug. Šis iki važiau be jokio eskizo, turėjau tokią viziją ir, sakiau, paimprovizuosiu. Čia absoliutus toks spontaniškas darbas, vėl vienintelis buvau be projekto. Bet tas turi vėl savo patrauklumą, todėl, kad tu improvizuoji kiekvieną sykį. Netgi pradėjęs vienai... Galvoje jums, visas eskizas vis tiek yra galvoje. Yra galvoje, todėl, kad jau ką parma. Metų dražiau jau. Nes senelis buvo toks, kaip jisai staliuose. Langus kubilus darydavo, tai vat, mane nusivesdavo į dirbtuves. Ir ten aš, kaip sakau, užaugau tarp kalnų drožlių, ten kaip senovinių būdų obliuodavo, ten nu, būdavo tų strujų struškių. Kalnai, tai va, tarp jų užaugau, tai ten pradėjau nuo peilių drožimo. Pasiūrėjau, va, čia jau mano tas jau pradinėse, mokykloje, nuo 8 ar 7 klasės aš va pas tavo mokytojavo darbus dėstė, bet kitam kabinete dalis. Jo. Tai aš va pas jį pamačiau, kad jisai dalį moka ir šitokį ūpų, žinai, užvesdavo ant to darbo, tai kaip nors dviese su broliu esam vat, šeimoje, tai net pasidalinom jo. Jis irgi vat, prie medžio stalystės vat, kokių darbų, tai pasidalinom tos įrankius. Nu, pas mane daugiau tie įrankiai dabar su kabinti ant sienos. Jie taip nu, tokia, būtų nu, tokia gera tokia aura. Vat. Ir tuos baldus vat, žiemą padarau tokius seno stiliaus restauravimo užsijėmų. Nu, vat, mano. O tai Dalius kaip mokytojas, aš nesupratau. Jo. Tai jis, gerokai vyresnis yra. Tai, mokykloje buvo jūsų darbų mokytojas? Kaip? Nu, ne mano tiesiogiai, bet būdavo dvi paralelinės klasės, kuri, nu, du mokytojai, kur būdavo. Ir ta prasme, aš pas tavo pakliuvau, kur reikėjo zubrinti teoriją, nu, daugiau. Bet aš pamačiau, kad Dalius jisai teorijas ne, daugiau praktika, ir kad taip jis drožia. Tada pamačiau kaukę, vat, kaip dabar atsimenu, tai jis sako, mokytojau, atėjau, anas mokytas nieko nemoka, ar galiu aš pas jūs, o jau, nu, kaip jūs čia dabar, nu, jeigu anas leis, tai sako, ateik. Tai kur neleis, nes, nu, ką. Faktas, kad jūs buvote jo mokytojas? Jo, buvo mūsų istorijai toks momentas. Tai mokykla dirbt. Jisai buvo 8-klasis. Ir po to buvo iš jo mokytojo ir kažkokiu momentu žiūriu, kad tam tikrų dalykų reiktų pasimokyti pačiam. Reiškia, yra tai labai džiugu dėl to, kad mokiniais turi mokytoją pralenkti būtinai. Ir, taip yra. Tai čia yra mokytojų džiaugsmas, tikram mokytojų. Taip, aš šituo ir labai už to džiaugiuosi, kad toks variantas. Iš kituotas omažina. Į šitą būtent plenerą, nu taip, aš čia gavosi iš karto, ne? Taip. Šitą, labai nenorėjau kviest, bet pavyzdžiu. Ne, jokauju, žinoma. Čia pasaurims buvo pas pirms, apie kurį pagalvojau ir dar mes netgi kartu jau galvojom, kad čia dar galėtų būti taip toliau. Kad, ja. Pati idėja net jau buvo pasidalinta su Aurimu, kad kažkas tai žada būti, gali. Tema yra duota, jinai yra labai bendrinė, yra Andersono pasakos. Tokia tema.
Dabar kokia pasaka, koks atlikimas, kokie personažai yra, jau čia kurie jų reikalai. Jie padarė eskizus, vizualizacija tokia, kad būtų bent jau aišku, apie ką kalba. Ir viskas, tai buvo jau tai eskizai patvirtinti. Ar iš plastelino pradžiai nusilipdote vis tiek tos eskizus kažkaip tai darote? Nu, tik tas procesas pas vyksta. Žinokit, yra labai, pas kiekvieną kūrėją yra, nu, gal ne visiškai, bet labai skirtingi metodai. Bet kai jūs sakot, kai kas daro sumažintą maketą iš salinio sulipdo, žiūri ar tilkstami medį. Mes aurimų nedarom jokių metų ketų, mes piešiam ant popieriaus, bet prieš tai yra taip. Čia turėtų būti taip, ten atrodo taip, iš tos pusės taip. Ir tada jau, kai maketą susidėjai į galvą, bandai ją pavaizduot ant popieriaus, o popieriaus jis reikalingas užsakovui. Nes mes patys jau žinom, kas turi būti, yra surašyta. Galvoju, popieriukas reikalingas užsakovui, kad jis pažiūrės, sakytų taip arba ne. Nu, kiti iš vis be jokių eskizų gali dirbti ir nieko, kiti pasipaišo biškutį tam tikrus dydžius. Įvairiai, čia kaip kas. Mes pasipešėm maždaug, sakau, parodyti, kas čia bus. Ir viskas. Beje, tai yra keičiasi. Aš anksčiau, pavyzdžiui, susipaišydavau po 10 cm ašinę liniją, visą kitą. Visiškai tai yra bevertis, nes prieini prie medžio ir žiūri, kad jis visai tau neleidžia to daryti, kad tu čia prisipeši. Pažįstami senai, ir tas kolektyvas visas, čia jau mes seni draugai visi. Pasakė, kad tema bus Andersono pasakų motyvais ir reikėjo pasirinkti pasakas. Tikriausiai. Pasirinkau šiaip išdė. Tas Sniego karalienė, įdomi pasaka, labai žinoma ir. Gyvė mintis, kaip pavaizduoti visą tavo Sniego karalienę, Gerdą, Kajų. Nu, viskas, skaitį liko įgyvendinti. Menų, susidomėjo dar vaikystėje. Ten rinkdavo šakeles panašias, tai kažkokį žvėrelį ar gyvūnėlį. O pastumėjo drožti gėlę tikriausiai. Dirbo dailės kombinatė, atsineždavo namo padrožinėti tos suvenyrų dėžutės. Tai vat būdavo įdomu, pirmą kartą paėmėjau kaltelį. Paskui pradėjau padėti, gaudavo kokį rublį dar. Toks buvo stimulas. O jau su didelė skulptūra. Susidomėjau tikriausiai nuo 95 metų jau. Važiavau pas Prienų drožėjus, pas Algimantą Sakalauską mokintis. Net irgi buvo labai nedrasu, galvojau, kaip čia galima prieiti prie tokio didelio ąžuolo. Nu, ten gyvenau Prienuose, nuolaus būtų ir dirbo. Kai pradėjau dirbti savarankiškai.
eskizai, taip toliau galima daryti ir modelių, bet atvirai pasakius, man nelabai tai gaunasi, nelabai tai mėgstu man. Jeigu minti, vat minti užmečio ir paskui medis, jau medis pradeda jau pats, jau diktuoja ir su juo jau tada tas žaidimas, o man šitas vat procesas patinka pats. Dešimties metų atmirimo meniai arba miesto įvaizdžio struktūroje atsirado tokia gera iniciatyva, kuri tiesą sakant visuose miestuose jau buvo išbandyta. Tautodailininkų plenerai. Ir malonu, kad atsirado ir pinigų, atsirado ir dailininkų, atsirado ir noras šitą dalyką padaryti. Ir idėja, kuri atplaukė nežinau iš kur, buvo šitame parke įvesti sistemą, čia pat biblioteką. Reiškia, pradėti nuo vaikų pasakų. Ir mes sugalvojom, kad čia būtų geriausias variantas, kad tautinių pasakų ar Anderseno pasakom būtų pagrindinis takas papuoštas, o vėliau šitą mintį palengva išplauktų kitais metais, dar kitais metais po visą parką. Ir tas parkas pasidarytų, nu, sakau, pasakų parką. Kaip gyvenimas tą idėją pakoreguos? Yra kita šneka, bet pirma idėja yra nebloga. Aš, būdamas dizaineris, esu, nu, pasakyčiau, visuomeninis konsultantas. Taip pat techninio proceso vykdytojas. Dėl to man ir tiek išdėstymas tų statulėlių, tiek įtvirtinimas, tiek kiti dalykai kaip organizatoriui buvo svarbus. Bet dabar labai džiaugiuosi, kad paskutinėjams toj stadijai aš esu vienas iš pačių nereikalingiausių žmonių, nes sistema pati veikia. Ir man belieka tik šipsuotis ir nustačius atsakingą veidą džiaugtis tyti. Kaip ir jūs. Ir jeigu aš kaip dizaineris, kaip architektūrinės dalies konsultantas atlikau savo funkciją, dabar atlieka funkciją statybininkai, bet pačią pagalbinį visi kituotų tautodininkų darbas ir mūsų miesto vadovų, kad surado ir lėšų, ir noro, ir žmonių, ir daug ko kito, kabinetinio noro, palengva išplaukti iš šitą ilgą laiką mieste buvusios kemsinės, rūsginės, sunkių žodžiai pasakyti, tos biurokratinės gumbinės, kurią visi jaučiam, bet nemokam žodžius pasakyti.